Norėčiau pasveikinti jaunimo sugadnytą pergalę. Šiandien jie turiško didesnių norų, jiem labiau sekėsi ir galia netgi ir skirtumą tą didesnį susikrovę. Aišku, mes kovojom, mes mėginom sumažinti, bet sunku žaidžiant be centrų, žaisti ne savo pozicijose kai kuriam žaidėjom. Tai dėl to gal biškiai strigom rungtynių pradžioje, o rungtynių pabaigoje, manau, šiek tiek jeigu ir tikslumo pritrūkom. Bet šiaip geras rungtynės, tai ačiū už gerą kovą. Gerai vertinu varžovą, stiprus jauni, o mūsų pergalę lėmė, kad apibėgom, greičiau bėgom, kiek turbūt?